لبسنا اخو دياغا شوف تيادر وجاري ده انت ايه سنات انت كورو لبس لبس نو يا جسيم انا اخو سوش نفس كورو باخي بلاس يا درو جالس يا برولس يو يو خاطر دياغا تسكيم سيدي ده يو ده سيمو راس ناخي اوچه تستوغا سكيك مزانو ei, tu nahai, čia kol aš pripratau, kas čia vyksta, tai ble, tris kartus atpiso gerai, nu. Kol aš tos ginklus čia susiturkiau, ble. Aš ir nieko neklausiau. Viskas išsidėjęs. Porą partijų tikėjau suloštis. Ta quick matcha dariau ten. Puh, ble, kas čia skraido. Thirsty. Glide bomb ready for target. Čia crossplay ir aš tai išjungęs, bet nežinau dėl ko taip jį atsisako greitį. Na, kurva, nupisano. Čia net nebuvęs. Ble, tos raketės čia išvalyti, na. Nebuvau kopę čia, nupisano. Dar tos lygis čia visas reikia perprast, čia iš kur ateina, bet... Vai, nahu, čia beliukas vyksta iš tikrųjų. Aš jau žlindo bledą, nahu. Čia jau grafiškai tai gražus. Šau, kuris pirmoj vietoj geras. Blet, kaip ilgai keičia ginklą, šiandien atperkai tokį gaidiškį, na, nieko neturiu dar. Nesuprantu, kad čia taip apibėga jie. Oh. Nieko nervuot. Na. Pirmas pabūti minutę laiko tik. Va, bėgau, bėgau, tiek už savi, blėt, atsirado. Granatą, bėgau. Ready for report. Double kill. Kur čia kažkaip toktuko, ble, greičiai mums. Mark them for the slaughter. Mark in hostile locations. Nu, ble, nu kodėl taip, kurva? Nesuprantu. Čia dabar kol perprasi. Bet šaudai į sienas gerai irgi tos visi, kurio išsitaško plytelės, kojelės, na, normaliai tik. Ką žiūrėt, aš vilpėgau? Aš kai tie šunys gal? Dar gerai. Jo. Bet ne mes jau čia iškaitėm. Čia musiškiai turbūt. Ačiū už partiją. Kaip visada. Ne, kaip visada, blėt. Čia tik kurva pirmą kartą šitam lygį. Ei, man dar čia reikia priprasti, nahu.